Dėl galvojas, galvojas, kiekviename čia tikrai pasiryžęs vesti šią savo sužadėtinę. Taip. Būčiau žvangintis varis ir skambantis tyloj. Ir jei turėčiau pranašystės dovaną ir pažinčiau visus slėpinius ir visą mokslą, jei turėčiau visą tikėjimą, kad galėčiau net kalnus kilnoti, bet neturėčiau meilės, aš vis tiek būčiau niekas. Ir jei išdalyčiau vargšams visą, ką turiu, jei leisčiau savo kūną sudeginti, bet neturėčiau meilės, nieko nelaimėčiau. Meilė kantri. Meilė maloninga, ji nepavydi. Meilė nesididžiuoja ir neišpuiksta. Ji nesielgia netinkamai, neieško savo naudos, nepasiduoda piktumui, pamiršta, kas buvo bloga ir su džiaugsmu pritarė tiesai. Ji visą pakelia, visą tikia, viskuo dalisi ir viską ištveria. Meilė niekada nesibaigia. Sužadėtiniai, jūs atėjote į Dievo namus, kad bažnyčios įgaliotų ir čia esančių liudytojų akivaizdoje viešpats užanspauduotų jūsų nutarimą susituokti. Jūs, kurie čia esate, būsite liudytojai, kad ši santuoka sudaryta Dievo akivaizdoje ir palaiminta bažnyčios. Aš Mindaugas, imu tave Dovilę savo žmoną ir prisiekiu visada būti tavo ištikimas. Kai laimė lydės ar vargas spūs, kai sveikata tvers ar ligos suims, visą gyvenimą tave mylėsiu ir gyvensiu. Te padeda man Dievas. Aš Dovilė, imu tave Mindaugai savo vyru ir prisiekiu visada būti tavo ištikima. Kai laimė lydės ar vargas spūs. Kai sveikata atvers ligos jums, visą gyvenimą tave mylės ir gerbsiu, tai padeda man Dievas. Dovilė, imk šį žiedą, mano meilės ir ištikimybės tau ženklą, vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Mindaugai, imk šį žiedą, mano meilės ir ištikimybės tau simbolį, vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Čia jūsų priesaika duota bažnyčios akivaizdoje, te stiprina viešpat savo malonę ir jūs dosniai, te laimina, kad Dievas sujungia, žmogus te neperskiria.
Lakys ir Dovilė Naujauskaitė 2019 metų Birželio 14 dieną priėmė santokos sakramentą Švento Kazimiero bažnyčioje ir mes, Šarūnė su manimi Gediminu, tapome jų liudininkais. Gal ne visi žinot, bet šiandien, Birželio 14 dieną, yra visiškai lygiai 5 metai nuo dienos, kai Dovilė su Mindaugu susipažino. Aš labai jums linkiu, kad jūsų visas gyvenimas toksai pilnas netikėtumų ir gražių emocijų būtų, nes visų tokių netikėtumų ir gražių dalykų susideda visas gyvenimas. Ir tiesiog linkiu, kad jūs kiekvieną dieną vienas kitą stebintumėt, mylėtumėt ir tiesiog vienas kitą savo atiduotumėt. Dievas jūs toliau augina, jūsų meilė brandina.